istorija mus nukelia į 19 amžiaus pabaigos Žemaitiją, į Plungės dvarą. Ir laiką, kada kunigaikštis Mykolas Oginskis iš grafų Zubovų įsigijo šią dvarvietę. Ir tai buvo šių rūmų ansamblio aukso amžius. Apsilankykite, pasivaikščiokite ir pajauskite dvaro didybę. Žemaitijos Versaliu vadinamas neorenesansinio stiliaus ansamblis vienas gražiausių Lietuvoje, atveriantis savo išskirtinumą per istorijos, architektūros, meno ir kultūros, netgi per supančios gamtos prizmę. Čia pamatysite puošnius reprezentacinius rūmus ir šalia jo esančius pastatus. Dvi oficinas ir Mykolo Oginskio išsaugota žemaitukų veislė garsėjusi žirgyną. Išvysite ir seniausią Plungės mūrinį pastatą, pilaitę su bokštelėje įtaisytų laikrodžių. Jis unikalus, turi itin retą inkaro mechanizmą ir laiką skaičiuoja viena rodiklė. Čia apsilankę per tarptautinį Mykolo Oginskio muzikos festivalį išgirsite iškilių kompozitorių kūrinius, o per rengiamas parodą susipažinsite su Žemaičių regiono istorinėmis ir kultūrinėmis vertybėmis. Galiausiai pasigrožėsite parku. Tarp išlakių medžių čia auga vienas seniausių Lietuvoje perkūno ąžuolas. Mykolo Oginskio liepa, teritorija puošė 7 tvenkiniai sujungti akmeniniais tilteliais. Šiandien Plungės dvaras kviečia į visapusiškai praturtinančią pažintį įkvepiančioje erdvėje. Tapkite šios išskirtinės vietos dalimi. Ir pasisemkite iš jos naujų įspūdžių.